Waka waka! Sveiki visi, čia aš, Pliusis Baublys. Šiandien bus seni geri piešiniai. Bet prieš tai parodysiu tai, ką aš nulipdžiau. Taigi pradėkime. Čia yra... pamiršau, kažkoks charakteris. Tai va, su laidais aš padariau sparnus, sutvirtinau kojas. Kreipkite dėmesio, akis gali sukioti. Taigi, stipriai nespauskite, taip ir lips. Čia yra Wiry the Wolf ir jis gali atidėti savo burną. Ja, ja, ja. Jis negali sukiot akių. Sorry! Jis sutvirtintas mediniais pagaliukais ir laidais. Todėl jis ir wiry! Yay! Čia yra mano naujas nulipdytas, nes seniai, prieš porą savaičių. Withered Chica. Oh yeah! Kaip matėte, jie eina laidai iš rankų. Ir tokia burna. Čia irgi yra du laidai, tu parodysiu. Štai čia, čia, čia. Pagalais. Čia matot? Matot. Ir pagaliau mano pabaigtas. Dun-dun-dun! Withered Bunny! Yay! Štai jis. Berankis su laidais, matot? Su ranka. Tie pirštai susiraitė, nes per maži laikytųsi. Sitidaro burna, tuoj sufokusok. Tai va. Jis irgi sutvirtintas laidais, kai kurios jo kūnos dalis. Bet čia jis pagaliukai sutvirtintas, nebent čia su laidais. Va, matot? Matot? Gerai. Viskas tiksliai atkurta. Ir beje, aš dar kūriau Withered Foxy, tai kol kas nepavyko. Taip. Spooky Scary Skeletons. Taigi, kol kas ačiū, kad žiūrėjote. Paškite like ir subscribe. Ir su jums sveikinu, aš Pliusis Baublys. Kol kas. Ate. Piss. Piece of shit.